Labas rytas, darbo liaudis. Sekmadienio rytas, pumpuojam valtį. Ir pasileisim Nevėžiu plaukti su spiningais. Ir tiesiog paspiningauti. Ruduo, lapkričio, dabar kelinta. Penkta gal kokia? Nežinau. Ant žodžiu, geras oras, bent jau šitą saulytę už manęs. Ir ką, bandysim gaudyti lydekaitės ir ešerius. Na ir prasičekinsim visą, prasižiūrėsim, prasišnikštinėsim ruožą Nevėžio. Tai va taip. Žiūrėsim, kas keps. Šiaip vandens nelabai. Iškosim dobių. Ir ten nuveina. Matot, krantai nekokie, nepavaikščiasi. Labai stipriai. Bandysim plaukti. Ai, dar prieš išplaukę norėjau parodyti vieną jums lifehacką. Tai ubagų inkaras vadinasi, arba ultralight inkaras. Turim maišiuką, išsitraukiantis su šniūru. Ir va, turim savo inkarą būsime. Tai šitas keliauja maišą, turi papildomą šniūrą, užsiriša jis ant šito šniuriuką užsitraukusią ir turim inkarą. Jeigu nutruks, tai tik maišiuką prarasiu. O jeigu reikia jums kažkur labai toli eiti, nešti ten kokius daiktus, tai vat vietinės reikšmės inkaras tikrai yra geriau nei kažkokį iš namų galbūt tempti tenais, nežinau, kelis kilometrus ant kupros. Ypač žygiuose kokiuose, nežinau. Tai va. O šiaip maišą gali ir taip kažkur dar panaudoti. Susidėti kokią žuvį, daką nors, nežinau. Tai va. Darom inkarą, valtis jau pripūsta ir plauksim. Taip atrodo laipinimasis. Viskas. Inkariukas, meškerytė. Viskas. Paliekam krantą. Taip, šniūrą pasitraukam. Taip, galim sėdyti. Ar net nesusirišau meškerės, aš jau kaifuoju. Afigėti. Geras. Nu ką, ryšom įrangą. Šiandien su manim yra naujas Savage Gear kotas. Finezė. O... Turiu ir čia potencialė tokia biškiai lankėlė. Aš gal išsimėsiu inkarą. Tai va. Finezė kotas, Savage Gear'o užmetimas yra ir svoris visakas, taip. 2 m2, nuo 4 iki 18 gramų. Nu, toks daugiau gal, nežinau, džigavimui. Bet susim turiu ir antrą kotą, tai skirta daugiau gal upėtakiam. Ant žodžių. Pabandysim. Vieną kitą. Šiandien kažkur yra plus 3, plus 4. Dabar šita buvo bent jau pas mane balkone. Tai va taip. Taip, pirmą numerį. Blue Fox'as. Auksinis su raudonais taškeliais. Tai čia labai graži lanka. Būtų tiesiog nuodėmė jos neapmėtėt. Šiaip kotas gal per sunkus, aš gal persidėsiu tą lengvesnį. Nors jeigu lydys koks, tai manau, visai nieko būtų. Nei su liaunu. Ojoj, čia vasara, tai belekas jaučiu. Belekas. Gerai, pasikeisim iškiu. Sugriu. Vizdys.
didesnį. Irgi Blue Fox, sidabras. Aš, kadangi neguminukų mėgėjęs, tai dar turiu voblerių lydekinių čia su savim. Bet kažkodėl vis kol kas nenoriu aš jų praimti. Šiaip kotas gan kietas, sakau, šia skirtas daugiau gal džiugavimai. Velkiavimai gali būti daugiau pritaikytas, mažiau vobleriam taip tampyti. Bet sakau, turiu ir antrą kotą, tai jeigu užknis šitas kuolas, tai užsidės mažesnį. Nuo 0 iki 7 ten gal gram. Bet sakau, eilidys, tai labai su jai nepatogu ten įtrauktis. Tai va taip. Sakau, čia tiesiog tiesus lygus ruožas, tai kažko irgi nesitikė. Mus matyti. Gal aš vis nieko nepagasi. Nes štad praleisiu gerai laiką gamtoj. Žiūrį, norėjau išplaukti. Pabandyti. Pasiduoti čia. Šituose kraštuose. Pirmas posūkis. Manau, už to medžio reiktų va ten stoti, kur tokia biškį lankėlė. Po dešinę pusę. Pantoon 21, Crackjackas 78 SP MR suspenderis. Pažiūrėsim, kas čia prie dugno laikosi. Biškį gilę daugiau. Smagiau. Biškį agresyvesnį. Užsidėti reiktų. Сукрика. Желе. Не знаю, матись, что кас прош сауля, но... Га, матись. Gylis visur iki metro, karočiu, su čiubikais čia vasarą, tai čia ir srovės yra, čia šapalų turėtų būti, da figa.
Mato, koks yra dulys. Puntukas toks. O va tenais už juo dar daugiau, bet kur vanduo raibuliuoja. Kokie 10 metrų į priekį palikrantą. Dar tokių guli. Belė kiek. O čia radau įlankėlę. Dabar mes ją apmėtysim. Patikrinsim, kas joje čia gyvena. Arba negyvena. O gal gyveno. Bet kaimiečiai su tinklais pagavo ir ištraukė ir suvalgė. Nes yra čia tokių atvejų buvę. Esam radę tinklų, kai tiesiog ištėse per visą upę balvonai šniūra ir traukia. Traukia mėkinės. Įvairiausias kažkas čia buvo akmoga. Medžio turėtų būti stovėti kaip žuveliukas. Reikia dar pasileisti biškį ir paplaukti. Bet pirmą čia apmėtysim, o po to. Kol kas ne vieną kibimą. Nežinau, jeigu taip ir toliau, tai greičiausiai iš vis nieko nepagausi. Jo, čia kažkokia moto trasa netoli, tai burzgė visi duodas, sekmanis. Tai va, nutraukiu vieną blizgę, ne blizgę, sukrę. Ir vieto jos, nu, to pačiu, to pačiu pasikeičiau ir kotą į Savage Gear, liaunesnį. Jis daugiau gal skirtas su pietakiam. Nuo 0 iki 5 gramų ir metras 9,8. Tai va. Arba gaudysiu su šito. Nebesu nuo kuolo. Iškiai pradėjau daugiau gylio. Kas pusantro gal. Srovės sumažėjo. Įlankėlė, žalynas. Nėra daug lapų jau, jau praktiškai medžiai be lapų. Nebesimala visą tą košę ant vandens. Jau galim gyventi. Priplaukiau rėvą. Čia šalia eina motokroso trasa. Nu, rėva tai žiauri gražiai, bet garsas ir smarvė nuo benzo. Žiaurinė. Tai va, galit pažiūrėti. Vasara tai čia belekas turėtų būti. Ledas. Matos akmenis stovi. Šiek tiek sukuriuoja. Oi, oi, čia šapalų Eldorado turėtų būti. Šapalų ir mėkni. Ir va taip atrodo rėva iškiau praplaukus. Gylis kažkur, na, pusę metrą, kaip grubiai, ties vidurį irgi. Realiai visą Nevėžį gali pravysti, kad mes šią vasarą atvarysim šapalų naikinti, tai aš net nebejoju. O ten hebra skraido. Tai va, ir tiesiai starėjo gan nemažai, čia kokie 200, 1,5 gal 100 metrų.
toks vat srovės pagreitėjimas. Su dugnas žvyras, akmenukai, žolyčių yra. Nu, pasika, pasika. Ledus, viską brzgė čia visą. Nu, tokia. Kaip čia pasakius, apendiksas kažkoks. Sudėjau biškį didesnį aparatūrą. MEPS ciklopas pirmo numerio 12 gramų. Čia toks skardis, biškį gylio yra, koks 1,5 metro. Tai reikia apšaudyti, manau, šitą įlankėlę gražią. Ir biškelį giliau. Nu, pasakysiu tiek, ne vasara, ne vasara. Kojam, pėdom, jaučiasi. Suvalgiau keksą, tortą gal reikti sakyti, ne keksą. Ir ką, lauksiu. Lauksiu, kad pradės šilt gal. Kas nors vidui vieną tą pyragą. Jeigu su kalcionais būtum žmogus ir jeigu dar padėlius į batus įsidėtum šildančius, būtų visai komfortas. Būtų gerai apsisukti. Įlankėlį pamėtys, pašaudys ir bus gerai. Viskas. Nu, galutinis tikslas pasiektas. Jo. Ne vieno kibimo per visą dieną. Bet užtat nutraukiu vieną sukrę, trečią numerį, vieną guminuką ir prasišniukštinėjau upės ruožą gerą, sakykim, vasarai. Gerą dabar, tai kaip matot, nieko gero. Tai va, radau vieną rėvą, sužinojau, kad galim su, nežinau, dvivietę valtį praplaukti visur. Nėra niekas užversta, jokių savartų, jokių medžių, ta prasme, drąsiai laisvai gali pravaryti. Su savo tai iš vis mažytė kolibrio. Kaip persiesta, tik tais jo, šalta.
Nu, šalta kojom ir šalta gal rankom. Bet su kalcionais ir pašildukais, manau, dar padarysiu šiais metais kokią vieną kitą žvejybą. Tai va taip, dabar pakuosios ir reis namo. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.